Sveikas, mielas žiūrovė, ačiū, kad užėjai į mano kanalą. Jei čia užsukai pirmą kartą, mano vardas yra Ramunė ir aš esu dvasinė patarėja. Skaitau žmonių sielos įrašus, taro kortas, darau energetinį gydymą, blokų valymą, įvairius burtus ir patariu su dvasinių vedlių pagalba. Šis taro kortų skaitimas tau parodys, ko tau reikia atsikratyti 2024 metais. Taigi išsirink vieną tau patikusią kortų kaladę. Čia bus pirmoji kortų kaladė, antroji ir trečioji. Kiekvienos kortos video laiką rasi aprašymo laukelėje. Taigi pasižiūrėkime, ką tavo dvasiniai vedliai nori tau pasakyti, ko tau reikia atsikratyti šiais metais. Jei išsirinkai pirmąją kortų kaladę, tai šis skaitimas tau parodys, ko tau reikia atsisakyti šiais metais. Matau labai aiškiai, kad arba tavo darbas, arba tavo hobis need to go. Tai turi paleisti arba savo darbą, arba savo hobį. Jaučiu, kad tavo dvasiniai vedliai sako, jog nesi ten, kur tavo siela nori būti. Ir tavo darbas arba tavo hobis tau trukdo pasiekti tai, ką tu turi pasiekti. Ir šitą kortą labai aiškiai sako, time to let go. Šie metai tavo dvasinį vedlį sako, kad šiais metais reikėtų pradėti galvoti, kaip galėtum pakeisti darbą ar pakeisti kažkokį hobį, kuris užima tau daugiausiai laiko. Jaučiu, kad tu esi toks žmogus, kuriam viskas įdomu, viską nori sužinoti, nori gal padaryti pats. Viską mėgsta skaityti, išbandyti, bet šie metai yra laikas tai paleisti, laikas judėti į priekį. Ir jeigu tavo darbas arba tavo hobi tu darai su tokia paslėpta mintim, kad nori pasipelnyti iš kitų žmonių, tai ypač tai yra parodymas tau. Tai yra žinutė tau, kad tai netinkamas tau darbas. Ir šitą kortą klausia, am I on the right path? Ar tu esi tinkamame kelyje? Ar tu esi tame kelyje, kur kiekvieną pirmadienį džiaugtumeisi, kad wow, pagaliau atėjo pirmadienis, wow, kaip laukiu daryti tai, ką mėgstu daryti. Ar tu mėgsti tai, ką darai? Tai šiais metais reikėtų labai smarkiai apgalvoti, kas susijęs su tavo darbu arba hobiu, ką tu galėtum pakeisti. Taip gali būti, kad pakeitus darbą tu ir prarasi kažkiek pinigų, bet tai bus laikina. Tu neturėtum galvoti, kad jo, jeigu išeisiu iš darbo, tai aš čia prarasiu dabar savo algą, tai aš tikrai negaliu to padaryti. Tau reikėtų pakeisti savo mąstysenai tai, kas tau geriau. Ar dirbti tai, ką tu myli, kur kad tau net nesijaučia, kai darbas už mažesnį uždarbį. Ar tu geriau vargsi ir dirbsi kitiems, arba darbe, kuriuo net nesimėgauji visą savo likusį gyvenimą ir iššvaistysi taip savo gyvenimą. Tai tau reikėtų pagalvoti apie laimę, apie tą dvasinę laimę, streso gal neturėjimą, vietoj galvojimą apie piniginę finansinę naudą. Tai gerai būtų tau pabūti vienai, gerai viską apgalvoti, ko iš tikrųjų nori, kokio darbo norėtum, kokio hobio norėtum ir paklausi savęs, o kuris kelias yra tau. Nes šie metai rodo, kad it's time to let go, laikas išeiti iš to darbo, laikas keisti tą hobį, jeigu turi kažkokį hobį, kuris užima labai daug laiko, laikas imtis kažko naujo. To tau reikėtų atsikratyti šiais metais. O jeigu norėtum sužinoti, kuris kelias tau labiausiai tiktų pagal tavo sielos kontraktą, tai su manim gali susisiekti aprašymo laukelyje patiktais būdais arba užsisakyti mano dvasinio užnugario kontribi prenumeratą, kurioje asmeninį taro kortų skaitymą gausi kiekvieną mėnesį ir taip pat sielos dovanų skaitymą gausi dovanų prisijungus prie Contribee platformos
kuris tau pasakys, kuria kryptimi tau geriausiai eiti, kuris darbas tau labiausiai tiktų. Taigi tiek aš tau turiu šiame skaitime. Jeigu tau patiko šis skaitimas, kviečiu paspausti patinka, prenumeruoti bei varpelį, kad niekada nepraleistum sekančio video. Susitiksime sekančiame skaitime. Jeigu išsirinkai antrąją kortų kaladę, tai šis skaitimas pasakys tau, ko reikia atsikratyti šiais metais. Jeigu jau porą metų sieki kažkokio tai tikslo, tai šiais metais reikėtų baigti tą siekimą, nustoti siekti to tikslo. Jaučiu, kad tą tikslą išsikėlė dėl to, ką pasakė kiti žmonės, dėl kitų žmonių nuomonės, ką tau parekomendavo kiti žmonės. Tu neklausėjai savo vidinio balso ir ėmėsi to tikslo vien dėl to, dėl kažkokių tai sąlygų, kurios neatėjo iš tavo vidaus, kurios atėjo iš išorės. Tai ar kitų žmonių parekomenduota, ar tave pastumėjo draugė, ar taip gyvenimas susiklostė, kad tu ėmėsi to tikslo. Tai šiais metais tau reikėtų mesti tą tikslą, nes tas tikslas tau nepakeliui. Jaučiu, kad tas tikslas tau sukėlė daug nuoskaudų, atėmė iš tavęs labai daug energijos, atėmė, gal netgi sukėlė baimę kažkokią, tai ir atrodo, tu ignoruoji tą realybę, kokia ji yra, kad tai, ko tu ėmeisi, tau visiškai netinka. Tai šie metai tave kviečia dainuoti savo dainą. Ir jeigu tau kūnas, jeigu tavo vidinis balsas tau sako, šiais metais tau reikia pailsėti, tai tau reikėtų to paklausyti ir nustoti siekti to tikslo, kuris nėra tau prie širdies. Jaučiu, kad praeiti metai buvo gan daug stagnacijos ir nevyko pokyčiai, kuriuos lemta padaryti tavo gyvenimą vien dėl to, kad tu įsikibai kažkokio tai tikslo, kurį būtinai žodbūt nori pasiekti, bet kuris gal nėra tau geriausias tikslas. Tai tu jaučiu, kad jeigu nežinai, apie ką kalbu, tai apgalvo gyvenime, ką tu darai, ko tu sieki, kas netikė tau džiaugsmą iš tikrųjų, kas tau teikia daug baimės, daug susierzinimo, daug nevilties ir netikė tau gerų emocijų. Tai tas gali būti tavo tikslas. Tai gali būti susijęs su santykiais. Tu sieki kažkur nori nueiti santykių sferoje. Ir tai gal kelia tau daug baimės ir nepasitenkinimo. Gal tai susijęs su tavo darbu, gal tai susijęs su tavo projektais, gal tai susijęs su tavo sveikata, gal tai susijęs su tavo draugais. Tai tikslas nebūtinai kažkoks tai projektas, kažkoks tai išsikeltas tikslas. Tu gal turi subconsciously pasąmonėj tą tikslą, kur tu nori nueiti, bet matai, kad niekas nesigauna. Tai vat išanalizuok savo gyvenimo sferas ir pagalvok, kuris sfera tau teikia daugiausiai nepasitenkinimo ir kur tu bandai kažką pasiekti, bandai kažką sukurti, atrodo vis darai, būni produktyvus, bet niekas nesikeičia. Tai pagalvok, gal tas tikslas buvo tau primestas kitų žmonių, gal kažkas parekomendavo, gal kažkas pastumėjo tave ties to tikslu, bet tu iš tikrųjų to nenori. Pavyzdžiui, man buvo anksčiau taip, kad visi sakydavo, mama sakydavo ir draugės visos, kad nu, jeigu turi vaikiną, tai ten jau 3 metus, tai būtinai reikia vestuves kelti. Ir aš galvojau, kad aš to noriu. Bet aš supratau, kad tai buvo primesta man aplinkos ir aš iš tikrųjų to nenorėjau. Arba aš, pavyzdžiui, galvojau, kad aš noriu savų namų, kuriuose galėčiau kaip noriu nusidažyti sienas ir taip toliau. Bet aš šiuo metu nuomojosi ir nu, tikrai nenorėčiau nusisėdėti vienose namuose. Aš ir šituose namuose, kuriuos nuomojosi, galiu nusidažyti sienos taip, kaip noriu. Tai va, tai pagalvok, koks kažkoks tai tikslas, kurio tu sieki, yra primestas kitų žmonių ir tu gal galvoji, kad tu nori to, bet iš tikrųjų tai nėra pagal tavo sielos kelią. Tai šiais metais stenkis daugiau klausyti savo vidinio balso. Mėnulis dažniausiai kalba apie intuiciją, apie savo kažkas, kas
yra paslėpta, tai manau paslėpta tavo viduje, tau reikia iškelti tai į paviršių, kad žinotum, kur reikia tau toliau eiti. Ir labai gera praktika būtų meditacija, mindfulness praktika tau arba žurnalo rašymas, kad galėtum labiau paleisti tuos dalykus, į kuriuos esi ant tiek įsikibęs, kad net nesupranti, kad tai tau yra, kad tai tau yra negerai ir tau visiškai netinka. Tai kaip tu galėtum daugiau paleisti, paleisti kitų žmonių nuomonės, paleisti savo įsitikinimus apie viską, ko tikėjai ir įsiklausyti labiau, ko tavo siela nori, ko tavo širdis prašo. Tai tiek aš tau turiu šiame skaitime. Jeigu tau patiko šis skaitimas, kviečiu paspausti prenumeruoti bei varpelį, kad niekada nepraleistum sekančių video. O jei norėtum asmeninio skaitimo, su manimi gali susisiekti aprašymo skiltyje pateiktais būdais. Arba užsisakyti mano dvasinio užnugario kontribi prenumeratą, kurioje asmeninį taro kortų skaitymą gausi kiekvieną mėnesį. Taigi susitiksime sekančiame skaitime. Jeigu išsirinkai trečią kortų kaladę, tai šis skaitimas tau parodys, ko tau reikia atsikratyti šiais metais. Jeigu yra kažkokia tai situacija, kur tu labai nerimauji, tiesiog nemiegi naktim, ar tai būtų kažkoks tai... kažkas su popieriais, ar tai būtų kažkas su tavo darbu susiję, ar tu su tavo sveikata susiję, ar su tavo santykiai susiję kažkas, gal netgi legal action kažkoks tai popierizmas, kur atrodo nejuda niekas į priekį, gal teismas, kažkas susiję su teismu, tai tavo dvasiniai vedliai nori, kad pagaliau tai paleistum. Jeigu pats negali susitvarkyti su ta situacija, tai geriau tą situaciją perduok kitiems žmonėms. Ar tai pasisamdyk advokatą, ar tai pasisamdyk kažkokį tai sveikato specialistą, ar tai pasisamdyk santykių specialistą, ar darbe pasikalbėk su savo darbdaviu, kad tu galėtum pagaliau ramiai išsimagoti ir tau nebereikėtų nervintis dėl tos situacijos, nes tavo mintis pritraukia tuos negerus dalykus į tavo gyvenimą. Atrodo, tu nerimauji dėl tos situacijos, kaip čia išsispręs ir pritraukia dar daugiau panašių situacijų. Tai reikėtų paleisti tą negatyvę situaciją, kuri yra tavo gyvenime, nes tau šiais metais labai reikia balanso, tau reikia grįžti į balansą, tau reikia palikti tą situaciją už nugarį, bet palikti taip, kad detached. Yra kaip yra, ta situacija yra tokia kaip yra, tu pasisamdėjai specialistus, kurie tau padės, ir palikti tą situaciją už nugarį, tau reikia tokio kaip declutter. Tiesiog declutter iš savo gyvenimo tą situaciją kažkaip pašalinti. Jeigu tai nepriklauso nuo tavęs, tai sakau, tai tu gali pasisamdyti specialistus, kad jie perimtų viską, kad jie darytų visus reikiamus darbus ir kad tau nebereiktų apie tai galvoti. Tau reikia gražinti savo energiją į balansą. Ir declutter kortą, clear out the clutter, tai gali reikšti, kad minčių tą blogas mintis, minčių klatar išsivalyti. Klatar tai reiškia šiukšlynas, šiukšlės. Tai ar tau reikia mintis išsivalyti, ar tau reikia jausmus išsivalyti, ar tau reikia savo aplinką išsivalyti, ką tau reikia išsivalyti, bet jaučiu, kad tai susijęs su kažkokia tai situacija, dėl kurios tu nerimauji diena iš dienos, naktis iš nakties, kuri tau neleidžia ramiai miegoti ir tu bijai, kas atsitiks, kaip čia išsispręs šitą situaciją. Tai tavo dvasiniai vedliai nori, kad tu atsikratytum tų minčių apie tą situaciją. Taip yra, kaip yra, tu padarei tai, ką galėjai padaryti, nu ir dabar laukiam. Bet tai kol lauki, jeigu tu nervuosis, jeigu tu nemegosi, jeigu tu nerimausi dėl tos situacijos, taigi niekas nepasikeis. Tai tavo dvasiniai vedliai sako, nu tiesiog padėk tą situaciją į šoną, ir move on, gyvenk savo gyvenimą, kaip kad tai tavęs negruzina, tai tavęs neerzina. Tai tą nori tavo dvasinį vėliai pasakyti, kad tą tau reikia atsikratyti, kad per daug jau užsibuvai toj situacijoj, toj, kuri tave nervina, kurioje jauti baimę.
Ir gal netgi atsikratyti, va, sakau, negatyvių minčių, negatyvių jausmų, gal negatyvių įpročių. Ir tai, kas tavo aplinkoje yra negerai. Kartais, kai išmetam visus nereikalingus daiktus, nu, ant tiek palengvėja, tikrai patarčiau pabandyti. Tai tavo dvasiniai vedliai sako, kad pabandyk išmesti kažkuriuos tai daiktus, kurių nenaudoji jau porą metų ir kurie tiesiog stovi ant lentynos ir renka dulkes. Tavo dvasiniai vedliai nori, kad šiais metais paprašytum daugiau pagalbos iš kitų žmonių. Where can you ask for more help in your life? Kur tu galėtum paprašyti daugiau pagalbos? Tai kaip ir sakiau, ar tau reikia pagalbos sveikatos srityje, ar tau reikia pagalbos darbe, ar tau reikia pagalbos su kažkokiu tai teismo sprendimu, kažkas nevyksta, ar tau, kur tau reikia pagalbos, tau reikia šiais metais labai prašyti pagalbos, tam, kad galėtum iš naujo atgimti, tam, kad galėtum išspręsti tą situaciją. Ir aišku, tie geri dalykai, kurie yra tavo gyvenime, tiek, kiek tu energijos įdėsi į gerus dalykus, tas užaugs dešimteriopai, tau grįžta energija atgal. Tai geriau pasisamdyk pagalbą ties tą situaciją, kuri neleidžia tau ramiai miegoti, išsimesk kažkokius tai dalykus, kurie tau nepadeda gyvenime, tai gali būti ir įpročiai, tai gali būti žmonės, tai gali būti daiktai, kurie yra visiškai nereikalingi, taip išmesk viską iš savo gyvenimo ir tą situaciją pabandyk iš savo minčių išmesti, tam, kad galėtum susikoncentruoti į tai, ką turi gyvenime ir tai, kas yra gražu, savo minčių energiją dedi kiekvieną dieną į tai, kas yra gerai, kas yra gražu, kas auga tavo gyvenime, tai ta energija tau grįž dešimteriopai. Taigi tiek aš tau turiu šiame skaitime. Jeigu tau patiko šis skaitimas, kviečiu paspausti patinka, prenumeruoti bei varpelį, kad niekada nepraleistum sekančių video. O jeigu norėtum asmeninio skaitimo, su manimi gali susisiekti aprašymo skiltyje pateiktais būdais. Arba užsisakyti mano dvasinio užnugario kontribi prenumeratą, kurioje asmeninį taro kortų skaitimą gausi kiekvieną mėnesį. Taigi susitiksime sekančiame skaitime.